Tilas. Jaukas. Labą dieną. Jūs sveikina jaunimo teatras be durų. Ir šiandien mes pabandysime atsakyti į visus jūsų klausimus. Sveiki. Aš Vaidotas. 13 metų Nerija manęs klausė, kada supratote, kad norite vaidinti. Dar būdamas mažas gal kokių 3 metų, kada pirmą kartą išvydau mamą sceną. Vėliau dar ne kartą mama mane vedė į teatrą, paskui jau pats. Kartą mokykloje atėjau į spektaklį, bet jau ne kaip žiūrovas, o kaip aktorius. Taigi vaidinu iki šiol. Aš esu Inga. Manęs Nerija klausia, kiek ilgai mokotės pjesių žodžius. Tai žinoma priklauso nuo rolės. Jeigu rolė didesnė ir žodžių yra daug, žinoma reikia pasistengti, skirti tam laiko ir gerai išmokti rolę. Aš asmeniškai įsirašau į mobilų telefoną ir kada turiu laiko, vis pasiklausau. Va taip. Aš esu Haroldas. Ir Auksė klausė štai ką, ko. Aš labai noriu užaugusi būti aktorė. Gal turite man patarimų? Auksiai patarčiau savo mieste Hamburge susirasti dramos būrelį, o galbūt yra dramos būrelis ir mokykloje, būtinai jį lankyti. Taip pat būtinai mokytis šokti, dainuoti ir deklamuoti eilėraščius, nes aktorius turi turėti labai gerus kalbos įgūdžius. Sveiki, mano vardas Skaistė ir Gabrielė 9 metų klausė. Koks teatras jums labiausiai patinka? Nagi, koks mums teatras labiausiai patinka? Mūsų! Penktas klausimas, kurį užduoda Aistė. Kodėl vaidinate vaikam? Vaikam mes vaidiname todėl, kad vaikai yra labai nuoširdi publika, labai linksma. Kai yra linksma, jie linksmai juokiasi, kai yra baisu, jie nesijuokia, bijo. Ir šiaip, tiesiog labai linksma vaikams vaidinti. Sveiki, aš Tadas ir atsakysiu į 10-metės Ramintos klausimą. Ką darote, kad nepamirštumėte žodžius? Na, visų pirma, tuos žodžius reikia kuo geriau išmokti, o tada reikia kuo geriau įsijausti savo personažą ir neturėti nemenkiausios baimės. Tada viskas einasi kaip ir sviesta. Sveiki, aš esu Živilė. Nerija 13 metų klausė, kiek kartų per savaitę vaidinate teatre? Mes vaidiname kiekvieną sekmadienį, o repeticijos priklauso nuo spektaklių ir aktorių. O prieš premjeras mes beveik kas dieną repetuojame ir būname teatre. Sveiki, aš esu Kornelija ir aš atsakysiu Gabrielės klausimą, kuri klausia, ar jūs nebijote eiti ant scenos? Ant scenos eiti aš nebijau, bet prieš kiekvieną pasirodymą bei lipimą ant scenos aš labai jaudinuosi. 11 metų Auksė klausė, ar aktorystė sunkus darbas? Meluosiu, jeigu sakysiu, kad tai yra lengva. Nelabai noriu sutikti, kad aktorystė yra darbas. Tačiau jei tai darbas, tai nuovargis jį atlikus yra be galo malonus. Aš esu Gražvydas. Raminta 10 metų klausė, ar teko turėti nemalonę situaciją scenoje? Na, žinoma, kad teko. Buvau nusilaužęs koją. Ir teko visą mėnesį gulėti lovoje. Čia tokia labai jau nemaloni situacija. Aistė 12 metukų klausė, kokį personažą jums labiausiai patinka vaidinti? Tai aišku, kad blogietė. Nu, labiausiai tai Garabasa Barabasa Buratino nuotykėse. Tiesiog kaip pats savim pasijaučia. Raminta 10 metų klausė, ar visada vaikams patinka jūsų spektakliai? Žinoma, kad patinka. Tik jeigu ateina vaikai per jauni, kartais pradeda verkti. Bet iš tikrųjų mes turime labai didelį būrį gerbėjų. O dabar mes atsakę jūsų klausimus, norime padainuoti mūsų kelionės dainelę, kurią tikimės ir jūs išmoksite, kai mes pas jūs atvažiuosime. Į pasaulio kraštą mums draugė keliau smagu. Keliauju aš ne vienas su geru draugu. Nežinau.
daug kas laukia manęs toli. Suras pasaulio kraštą du draugai geri. Nežinau, kas laukia manęs toli. Suras pasaulio kraštą du draugai geri, labai geri. Нежинов, кослав, германя, стори, сурас по сауру.